Taigi, ponas Leopoldai, prašom pažvelgti, ką rodo kortos, ko laukti Lietuvai ir pasauliui 2013 metais. Čia bus tokia glaustas toks pažiūrėjimas. Vieną kortą, jinai, ta ikona, tuo paveikslu bandys iliustruoti Lietuvos situaciją. Na, ir kaip mes čia gyvensim, sugyvensim, pragyvensim, užgyvensim. Na, gerai, Lietuvai jau čia 13 metai, taip? Taip. Sunkus metai. Vienoje televizijoje iškėliau ir ta korta buvo laikas sausio 1, balandžio 1, 10 skeptrui. Dabar ta korta vėl atsikartoja. Na, manyčiau, kad pradžiai gal tą sunkumą pajaus tie žmonės, kurie atėjo vardantos Lietuvos kažką daryti, ne vardant savęs, vardantos Lietuvos. Kova šį kartą prie lovė buvo labai arši. Nenusakom ir nenuspėjom ir negalėjom net numatyti, kad tiek aršiai žmonės brausis prie lovio. Dalis, aišku, atėjo tradiciškai prisikimšti kišenius, gi matom, kad formuojasi visuomenės dalis, tiek Seime, tiek neseime, kurie pradeda tikrai galvoti apie valstybę. Tačiau pirmi metai tos vyriausybės, tos vykdomosios valdžios, tos įstatymų kuriamosios valdžios metai bus sunkus. Pažadus reikės tiesėti ir jie tikrai mato, kad dabar jau tikrai reikės tiesėti ir bus sunku laukti tų pažadų ištiesėjimą, bus sunku tiems, kurie tos pažadus bandys įvykdyti. Na, tiesiog Lietuva neš sunkiai išnešamą naštą. Daugiau skolintis nebegalim. Valstybės skola nebegali aukti, kažkas pažadėjo pastatyti ir miestą, ir miestus, ir fabrikus, nuleiskim žmonėms dirbti, tačiau tai sunkus laikas. Kita vertus, turim ir po krizinį, ir po karinį periodą. Taip, kas yra po krizės? Tai tas pats, kaip po karo, reikia statyti viską, reikia. Kita vertus, na, jeigu pavyks sukurtas darbo vietas, tai gal mažiau jaunimai išvažiuos, gal kažkas atvažiuos į Lietuvą dirbti. Nebūtinai siauraki, geltonų eidžiai, gal ir Lietuviai grįž prie darbų tautai ir valstybei. Bet bus sunku. O gal galima žiūrėti, dar galbūt į metų pabaigą jau pagerės situacija, gal palengvės? Pabaiga. Tai tik kortos. Aš tai asmeniškai, kaip valstybietis, kaip tautos atstovas, aš norėčiau, kad tai būtų, kad galų galė tas, kaip ten sako, rudinė skaičiuoja viščiukus, nu, jeigu ūkininkas gerai ūkininkavo, nuo pat pavasarį, nuo pat pradžios viską rūpinasi, su saulė kėlė, su saulė darbus baigė ir dirbo. Tai turėtų būti metų pabaiga nebloga? Bet dar sako, kaip derlius, kaip dievai ten, žinai, kaip oras, kaip sekasi. Na ir, sakykime, metų pabaiga. Nu, bent jau pinigas pradės daryti pinigą. Bent jau tikrai gal nebėgiosim ten su ištiesta ranka po pasaulį, paskolinkit mums dar milijardą. Tai, na, tikėkim, kad toks tokį padaro. Pinigas daro pinigą. Iškiau, kažkokį tai mes ekonominį mechanizmą užsuko. Pradėjom galvoti apie pramonę, apie žemės ūkį, apie ekonomiką iš tikrųjų, o ne apie skolinimąsi politiką. Kągi, tada pažiūrėkim, kas gi laukia pasaulio, kokios tendencijos 2013 metais. Nu, ar kortos žiūrės tokį didžiulį... Na, tendencijas, sakykime. Kas svarbiausia, ekonomika, politika praktiškai? Ekonomika ir politika. Kai tada dedam dvi kortas, ekonomika ir politika. Tas pasaulis toks margas, visko jame daug, bet kartu pasaulis ir mažėja. Nebegali žmonėje daryti klaidų, nes menkiausia klaida, pavyzdžiui, Japonijoje, ne jau reiškia visas pasaulis, jisai stebi tos įvykius. Ir nerimauja, tai. Na, gerai.
politiniai įvykiai. Ir ekonominiai. Ir ekonominiai. Na, nemanau, kad turėtų... Žinom, kad aplink Iraną katilas kaista. Kaista katilas apie Iraną. Kelios valstybės nori paklubdyti šitą maištaujančią respubliką. Valstybė. Tačiau... Teks atidėti 14 metus jos paklubdymą. Na... Politika, ekonomika. Ekonomikoje vis krenta apversta justicija. Kaip tai suvesti teisingumą, teisę ir ekonomiką. Gal dar per daug ekonomikoje chaoso, per daug to laukinio kapitalizmo. Ekonomika dar per daug vis grobuoniška. Nemanau, kad ekonomikos pozicijos keisis. Tos ekonominės teritorijos, interesų sferos yra nusistovėjusios ir teisingumo, teisėtumo, teisėtvarkos, humaniškumo, kažin ar čia verta tikėtis. Ekonomikoje, koks žmogus buvo gyvulys 20 amžiuje, toks ir lieka. Gana grobuoniška, gana... Manau, kad ekonomikoje tie grandai, kokie yra dabar nusistovėję pasaulyje, jie ir lieka. Tai Kinija, tai Rusija, tai Jungtinės valstijos, tai Vokietija su savo įtakos sferomis. Ir kad kažkas čia pasikeistų, nežinau, kiek turi praeiti laiko. Tikrai 13 metais ekonominiam plane nei bus perdalinta, nei bus kažkas perdaryta. Nematau aš, kad kažkas tai labai ryškia ekonomikai. Tame kortų žaidime kozeriai išlieka pas tuos, kurie jie yra, ir jie toliau tą ekonomiką daro, kaip jiems yra naudinga. Noriu paklausti, ar galima ištraukti, pavyzdžiui, kortą, kad kortos palinkėtų ko nors žmonėms, ko jos norėtų palinkėti, sakykime, pagal susiklosčiusią situaciją. Ir be abejo, ko jūs linkėtumėt kitais metais žmonėms. Aš pabandysiu nuo kortos atsispirti ir bus palinkėjimas. Bendras. Jo, mano ir kaip renta tie simboliai. Tiesiog amžius jaunas, amžius aikštingas paauglys, amžiai 13 bus, jo, tas bręsta paauglio maištas. Na ir dabar kortų palinkėjimas šitam maištaujančiam paaugliui. Daugiau tolerancijos, daugiau žmogiškumo, mažiau bereikalingų konfrontacijų, krito ta pati korta, mažiau bereikalingų konfrontacijų ir sakykime, ir nereikalingų kovų, mažiau ambicijų, daugiau susiklausimo. Mažiau, kad turėtų išmokti sugyventi su dideliais. Dideli turėtų išmokti nebemindžiot mažiukų. Na, žodžiu, nauji tokie, nu, gana tokie, krenta šitą kortą versta. Nu, tokie gana, sakyčiau, tokie humanistiniai. Daugiau humanizmo. Daugiau būdų sugyventi, nei kad konfrontuoti. Kitaip sakant, daugiau tolerancijos. Visais aspektais santykė su planeta, planeta su žmonėmis, santykė su kaimynais. Gal ten kažkur tai aplink Izraelį irgi įsivyraus daugiau tolerancijos ir sugebėjimas sugyventi. Gal nustosim žiūrėti į kaimyną kaip į priešą. Daugiau filosofijos, daugiau žmoniškumo. Daugiau bandymo sutartiniai, kad... Niekad langų daužimą.